TV3 ir GO3 pristato. Savo šokiais Lietuvą užbūrusiems tangomanams ateina didžiojo iššūkio vakaras. Tai yra tas pats, kas numylėtis, bet vyrai prie visų. Poros subirės. Ir lietuviams teks įrodyti, kad jie geba šokti ne tik su savo partneriu. Kada ne su savo partneriu, tu nelabai žinai, ką daryti. Netikėtai pasikeitusios taisyklės šokio aikštelėje ir lemintis balai artėjant projekto pusfinaliui. Degiau. Tango manai. Sekmadienį. 19:30 per TV3.